bereikšmiai žodžiai. Norėčiau palinkėti tau laimės, gyvenimo gražaus, gal meilės. Norėčiau palinkėti tau džiaugsmo, o gal tik tai vilties. Ne vilties, ne skausmo. Norėčiau palinkėti tau visko, kas džiugina tave, svaigina, glaudžia ir apskritai tavo širdelę maudžia. Turi tu nepamiršti tik vieno, senų draugų, praėjusių geismų, kuriuos išaukštinę mes buvom lyg padebesų. Nereikia neigti to, kas buvo, kas skaudino ir kas pražuvo. Reikėtų viską atsiminus, skardžiu juoku nuplaut skaudžius prisiminimus. Gyvent reikėtų su viltim, kad dar išvysi meilės paukštę, o jei tave tai tik įskaudins, geriau nuvyki ją šalin. Mylėti galima tik vieną, mylėtis galim su keliais, nes meilė tai ne vien tik geismas, kurią mes galim atsiduoti aklai. Tikėti galima į daugą, viltis gyvena viltimi, bet mes juk žinome nuo seno, kad miršta ne tik tai seni. Į meilę sukuri įpuolęs, tu nematai aplink draugų, tau jie visi tokie naivoki, tokie nublukę, išloki, jie nuo tavęs nutoli. Jie neverti tavo minčių. Bandau suprasti moters kūną. Jis tobulas, jis nuostabus. Bet mano mintis apiblanksta, kai pamatau kurtis klubus. Many sukyla jausmas, jei galima jį pavadinti jausmu. Jis nuveda mane į šalį, kurioje aš svetimas esu. Tenai daug tobulų merginų, jų kūnai nuostabiai rausvi, o tie kuklučiai iškilimai, ne, tie klubai, krūtis, tie keli plaukeliai tarp kojų visiškai juodi. Sustok, palauk akimirką žavinga, pažvelk man tiesiai į akis ir nuvaryki nuo mane šėtoną, kuris apjuodino manas mintis. Ne, taip, aš priekaištauju savo. Aš noriu dievinti josios kūną, aš trokštu jį atsiduoti jai. Ar girdite mane, dievai? Aš tobulėju ne dienom. Taip, aš tobulėju valandom. Nes prisigėręs meilės syvų, aš stoju amžinon kovon. Prisižadėjau savo deivį, kad glamonėsiu ją nakčia ir kai tik vakaras ateina, ji guli lovoje. Nuoga. Jos kūnų mėno ritinėjas, o žvaigždės džiaugiasi pilvu. Gal manimi jūs netikėsit, ji nuostabiausia. Taip, ji geidžiamiausia. Ji apskritai mieliausia iš visų. Manau, mylėjimas ir žodis meilė absoliučiai dviprasmiška reikšmė, o noras būti mylimu ir trokšti meilės. Absurdas, nuosmuka, aktuali, kas atsitiko su manim. Kažkokios savokos bereikšmės, kvailokos mintis lenda man galvon. Gal aš sergu? Ne. Paprasčiausiai pykstu ant savokų, kuriuo aš pats likščiau. Nesuprantu. Aš pamenu, kaip ji man sakė, tu mano amžiams, tu menkysta. Kvaila kokia, tikra višta. Ji nesupranta, kas žmogus, o kas menkysta. Aš vyras, aš žmogus, o ji. Ji iš Adomo šonkaulio daryta. Aš sutinku, jos kūnas tobulas, gražus, ir mano akį traukia jos veidas nuostabus. Na ir apskritai, jei Cezaris palyda per menka, bet smegenų pas ją sutikim. Ne kažką. Nors jos figūra nuostabi ir grakštus iškilimai, ji neverta vadint mane kažkokia menkista. Taip, aš sutinku, jos skruostai, krūtis, klubai prilygsta 1000 žvaigždžių. Ji tikras meilės eliksyras, kurį be perstojo geriu. Man rodos, mintis gena mintį ir leidžia realiai mąstyti, juk jei ne vyrai, tai jinai nuvystų, kaip neprižiūrima laukuos giliai. Ir vėl aš savo, vėl bandau suvokti, ko neįstengia mano protėviai tėvai. Bet nenustoju aš vilties, tikiuosi, kad dievai padės ir nereikės pagalbon kviesti man šėtono.
Nors Kipšas ir yra gudrus, bet melas supa jo žodžius. Geriau aš pasikliausiu savimi. Tegul Kipšiukas verda smalą, aš netrukdysiu laiko jo brangaus. Dar kubilą dervos užvers man ant galvos. Geriau aš imsiu ir pasamprotausiu. Gal ir atrasiu atsakymą į klausimą šį smalsų. Ką reiškia žodis meilė? Jis įspūdingas ir gražus. Tik štai bėda, ką slepia meilė savyje. Ką reiškia myliu ar mylėk mane? Mylėk ir būk ištikima. Ir apskritai, myliu tave. Kažkokia sąvoka nesuvokiama. Gal tai visai bereikšmis žodis, kuriam garbės daug skiria žmonės. Gal jiems patinka taip kalbėti. Na, tai tegul ir tauška. Jiems mylėti.